Mes šiandien gaminsime sveikuoliškus pieno kokteilius. Komandos mano draugai bus Elena, Aistė ir Ignas. Kokių produktų reikia? Aviečių, pieno, bananų ir dienų. Dienų senioro. Ten gaminsime sveikuolišką braškų kokteilį. Mano komanda yra Patricija, Austėja, Vincentas, Dovydas, Emilis ir Deimantė. Kokių produktų reikės? Šiandien mums reikės braškių, bananų, pieno, cinamono ir kriaušių. Ir aš noriu pristatyti savo komandos narių. Ir tai bus Rokas, Gabrielius, Arnas, Emilija, Naujus, Miglė ir Pylis. Ir mums prireiks bananų, šaldytų, juodųjų serbentų, pieno ir rugių gemalų. Kviečių gemalų.